O dabar grįžtame į studiją, Edvardas Špokas ir Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimai. Sveikas, Edvardai. Labadiena. Bet į JAF reikalus pradėjo kištis, galima sakyti, gana aktyviai ir palaikyti, ar tai vieną arba kitą pusę, net ir prieštaringi Europos politikai. Aš čia kalbu apie Jungtinius karalystės. Politika. Taip, netrukus ir pamatysite, kaip Nigelas Faradžas dalyvavo Jungtinių valstijų prezidento ir siekiančio perrinkimo Donaldo Trumpo rinkiminėme mitinge Arizonoje. Čia kas nežino, galima pasakyti, kad tai yra uolus Brexito šalininkas, buvęs Europos parlamento narys. Taip, vienas ryškiausių, būtent galima sakyti, to Brexito šalininkų, ilgametis Europos parlamento narys ir visą laiką agitavęs už Britų pasitraukimą iš Europos Sąjungą ir iš Europos Sąjungos ir ją kritikavęs. Ir jį pristatydamas Donaldas Trumpas sakė, kad tai yra galingiausias žmogus Europoje. Tai yra būtent Nigelas Faradžas, aišku, Nigelas Faradžas juokėsi ir būtent jis kalbėjo apie tą pelkę ir kova su sistema. Būtent Nigelas Faradžas save taip pat mato politikoje būtent kova su tom sisteminėm partijom, kova prieš politikus, prieš tuos tradicinius politikus, taip jis matė ir Donaldą Trumpą, tai būtent vienas kitą gyrė rinkiminėje kovoje. Aišku, klausimas, kiek jis padės Donaldui Trumpui sulaukti to populiarumo, kaip tik dabar matote, Nigelas Faradžas gyrė Donaldą Trumpą Arizonoje ir jį palaiko, tačiau vėlgi, tai yra tik tais vienas iš tų rinkiminių mitingų ir svarbu paminėti, kad dabar, likus mažiau nei savaitėj, abu kandidatai stengiasi susitelkti į tuos rinkėjus, kurie dar nebalsavo. Nes balsavimas paštu yra įspūdingas, yra 75 milijonai amerikiečių jau atidavę savo balsus ir vadinasi, realiai, jeigu žiūrinti su praėjusiais rinkimais, yra maždaug pusė visų dalyvavusių rinkimuose, vadinasi, kandidatai bando dabar pritraukti tuos abejojančius ir tuos, kurie dar nebalsavo Jungtinių valstijų prezidentų rinkimuose. Kalbant apie rinkimus, iki kurių jau tiksi paskutinės dienos, mes žinome, kad Jungtinėse Amerikos valstijose yra vadinamosios sviruojančios valstijos, tai yra, kurios gali nulemti rinkimų rezultatus, kaip pavyzdžiui, buvo per praėjusius. Ar dabar tos valstijos išlikusios tos pačios? Ar yra kurios nors iškėlusios savo svarbą? Taip, iš tiesų, daugiau mažiau yra tos pačios, tačiau kas yra įdomu, kad viena iš tokių valstijų, kurios anksčiau nebuvo ir kur buvo realiai nuo 80-ųjų visada Teksase balsuodavo už respublikonus. Visada būtent Teksasas palaikė respublikonus. Ir dabar, tai yra 38 rinkikų balsai, tai yra tikrai nemažas rinkikų skaičiaus kiekis, dabar realiai tas skirtumas yra gan nedidelis ir iki 5% būtent Teksase pirmauja Donaldas Trumpas prieš Joe Bideną, tačiau tas skirtumas yra toks mažas, kad vėlgi jis gali visiškai būti pasikreipęs. Net ir mūsų čia skraido. Pavasaris, ne tikras ruduo. Taip. Yra ir kitos valstijos, ir būtent, tarkim, Florida, viena iš tų valstijų, apie kurią būtų galima kalbėti, tai yra, kur skirtumas yra tik 1% punktas, ir būtent Floridoje pastarosiomis dienomis rengė mitingus abu kandidatai. Tai yra ir Donaldas Trumpas, ir Joe Bidenas. Ir Florida yra įdomi tuo, kad, kaip yra juokaujama, kad būtent ten dūšta demokratų svajonės, kad būtent ten demokratų būtent prarado, per paskutinius rinkimus demokratai prarado ir gubernatoriaus poziciją. Ir būtent toks, kaip yra irgi juokaujama, kad Florida yra kaip demokratams kaip nepatikimas draugas, kai jo reikia labiausiai, jo niekada nėra šalia, nes tarkim, dviejose iš trijų paskutinių demokratų pralaimėjimų ir būtent pritrūko Floridos balsų, tai yra 29 rinkikų balsai ir tarkim Barackas Obama pirmąją kadenciją laimėjo Floridoje, antrąją kadenciją pralaimėjo. Ir kas yra įdomu ir svarbu pažymėti, kad tose sviruojančiose valstijose, jeigu žiūrėsim Šiaurės Karoliną, Pensilvaniją, Michiganą, Viskonsiną, Arizoną, visose šiose valstijose Donaldas Trumpas prieš 4 metus laimėjo. Ir būtent šios valstijos tampa tokios labai svarbios, kalbant apie pergalę, jeigu Joe Bidenas nori laimėti. Ir
jeigu žiūrėtum, pavyzdžiui, Arizoną, kur dabar irgi yra labai nedidelis skirtumas tarp abiejų kandidatų, per 70 metų tik vienas demokratas laimėjo. Tarkim, Šiaurės Karolina nuo 92-ųjų būtent Obama laimėjo pirmojoje kadencijoje, antrojoje jau pralaimėjo. Ir tai yra vėlgi 15 rinkikų balsų. Tokios demokratų tvirtovės, tai būtent Viskonsinas, Mičiganas ir Pensilvanija, kur ir šiuo metu būtent laimi gan dideliu pranašumu Joe Bidenas. Ir tačiau vėlgi, ten keliauja ir Donaldas Trumpas ir siekia tą atotrukį sumažinti. Jeigu žiūrėti, kokios yra prognozės, nepaisant to 10 procentinių punktų visos šalies mastu, kokios prognozės pagal rinkikų, žinant tą Jungtinių valstijų rinkimų sistemą, tai tarkim dabar prognozuojama maždaug 279 rinkikų balsai už Joe Bideną, pergalį reikia 270 balsų. Tai ir visais prognozės tas skirtumas yra sviruojantis, tačiau realiai kažkur tai nuo 85 iki 134 rinkikų balsų yra tie sviruojantis, dėl kurių kandidatai šią savaitę matyt bandys labiausiai kovoti. Dėkui tau, Edvardai, už akcentus ir informaciją apie Jungtinių Amerikos valstijų laukiančius prezidentus ir tikrai įnirtingas vis dar kovas.